Короче, пасižiūrėk, kokį gerą mocą pamačiau. Normaliai. Žiūrėk, tau 100 skorinai. Ai, jinai, numeriai. Pažiūrėk, kaip galvoji, kas šitokį paliko? Nežinau, bet durnus kažkoks. GoPro zvilėkiam. Davai. Uik tu. Duo kamerą. Pala, reikia ieškot man čia. O, kas čia? Rakteliai. Paro. Realiai žiai raktai. Ok. Žiūrėjom. Hei. Nuo mopedo. Realiai. Nu, karočia, im kamerą. Sėsk. Šalmo, nesdėk, nesimokai. Aua. Prasilėkim. Davai. Gerai, vienas varo. Aik tu, aigu šeimininkas jūs pamatys, kad nėra jam atsakų. Apohui. Goj, iki tavo hatas davarom. Ne, davai vapšie davarom iki, nežinia kur. Važiek, paukštukas. Aik tu, kailyja. Nieko tokio. Seni varom iki